Люкс. Все, сука, летом. Galvo dovanas atplėšiusiu savo žvaigždėm, bet dar per daug teplioja pirštus, tai tiek to. Reikės dar geriau atplauti. Sėsi čia? Nu, kaip visą laiką. Buvo savie. Atnešau maišą. Kuri mano kava? Nėra tavo. Tavo šitą. Yra. Kas čia ploščius? Ką? Neoprino maikė, man atrodo. Man tiks kaip tik. Trečią dovaną čia tau. Kažkaip jaučias, kad pusę metų keliavau. Kažką niekam nerūpiu. Užmirštas. Koidės. O, Red Bull. Kodėl ne Sprite? O, plaukus nereikiokia pūrius. Ar plaukus netilps? O, vaikeli. Nu, ar kartas koks? Ai, čia du. Tu vėlim, a, čia iš tenais, iš to pajūrio gal kažkur, ne? Ai, nu, Normandija. Normandija. Mhm. Bybė. Gerai. Net nereik užtrauktuko. Zipo. Opa. O kam jums zipas? Užkurt mišką. Kemkės už tų bybė. Normandija. Kariuomenai, kurie tenai supranta, istoriją tam prieš mane. Lenksis. Jeigu... Sekį babą pamiršo, atsimeni tada. Vėl tau. Jeigu už papuolį. Puzlė. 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 Nu, bado kariuomenį tai nebus. Kariuomenį žino, ko reikia. Jie čia pusantro kvorio. Priglausiu, kol montuosiu vlogus. Nu, štėkai jau sočiai, jėžda. Nu, va. Kokos, sakau, kiek. Kokos. Varyk, valgį daryt. O, mama, į Latviją, į Jūrmalą, va, nesuri bus. O, čia dievui, namuose bent nebus. Seni tokias duos. Nu. Kuo toliau? Ho, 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 ho. Išsidalinam dovanas namuose, dabar pasinelius atlėkiam. Čia nuės, prasidės tikrasis balius. Daro. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Kalėdų senelis. Kokas? Kokas? Savo nespėjo paieškoti. Virėjas. Krismas. Kup tai turėjo. Kup, šefas. Sušventėm. Senį sutiko. Aš žiūriu, kad tai čia. Kaip matai? Šventėm. Landžio gabalų nugendžiu, dar nieko nėra. Ho, ho, ho. Cheers. Žinau, kad tiek yra rauginti visi dalykai. Galia prie tavo dešinės rankos. Bado viršūnės. Čia jau bus kibiriukas. O kadaise buvo Jonas. Dabar kita pusė. Nu. Kita pusė. Ne, va, kaip. Kadaise žmogus buvo. Neblogas. Banklių. Silkė. Namie irgi savo traukia traukia muskai palauk, sako biškimės. Tai tavo tą žižigalką vežiau apie 3000 km. O šitą ansiuvą ir jo, nordkapo ansiuvą 11 tūkstančių km. Ir peiliuką 11 tūkstančių kilometrų vežiau. Čia reikia drožti jau, reikia gerą peilį. Tai žinok, dėvių gausi padrožti tenais
Nes jis tik savaitgalį atvažiuoja. Ne, ne, pridrošiu maišelį, vėl. Gal tai pridroš dėviui maišelį, nes... O prašė, jis gali sutrakyti, o po to jau valgyti. Tai, dėvis bus pamirštas. O tu būsi pamirštas. Aš įtikėjau. Senelis šviesų ir garso nori. O baleikiu, ai, ai, čia šiandien. Reklamos nori. Na, pakalbėk, tai... Tau auksiuką nukirsiu iš karto. Ale žiaurus žmogus. Tai žiaurus. No. Prieš auksą. Tik neaptaškyk. Taigi, matai, iš pats tai tikrai žiūrta. Nu, nereikia. Super dovanėlė. Ir kadangi šitas vlogas pasipostins antrą kalėdų dieną, tai mano svorio spėjimai oficialiai baigėsi. Ir taip, jūs buvote teisūs, labai mažai žmonių, bet atrankos būdu pavyko išsiaiškinti. Brolis taip pat man padėjo, nes jūsų balsavimų buvo beveik 600 žmonių bandė atspėti mano svorį. Ir mano svoris po kelionės yra 81,3 kg. Tai per pusės metų kelionę aš numečiau 5,4 kg. Žinoma, manau, buvo laikotarpis Norvegijoje, kada aš svėriau dar mažiau, nes visgi kalnai, šilma, daugiau sudegintų kalorijų ir aš buvau tikrai kudesnis Norvegijoje, bet kai prasidėjo Švedija ir kitas Europos šalis, kur jau nėra tokių kalnų, viskas žymiai lengviau ir pigiau, kas man leido daugiau valgyti, aš vėl truputį atsistačiau savo svorį, tai bendroje sumoje aš per mėnesį taip statistiškai net numesdavau nepilną kilogramą, kas sakyčiau, su mano krūvis, tai labai labai geras rezultatas, tai taip, aš nuo 86,7 kg, kuriuos turėjau prieš pat išvažiuojant į kelionę, grįžau su 81,3, 5,4 kg minus. Tai pats pagrindinis laimėtojas, sveikinu Tadą Vasilių, tai jisai laimėjo asmenę treniruotė ir vieno mėnesio abonementą Diamond Gym sporto salėje. O Erika Kasputytė ir Jedrius Arbušauskas, nežinau, tai buvo parašyta ant profilio. Jūs laimėjote po vieną asmeninę treniruotę šioje salėje Diamond Gym. Tai su jumis bus susisiekta, stengsiu susisiekti. Ir labai smagu, kad tiek daug jūsų bandė spėti, daug kas bandė spėti, kad mano svoris yra mažesnis, na, bet svarstyklės nemelavo, visą laiką svėriusi ant tų pačių svarstyklių, taip kad kažkokių iškraipimų svorio tikrai nėra, jokio sukčiavimo. Ir kalėdos pabaigtos. Kalėdos pabaigtos. Mano dviratukas dega. Ir dabar turbūt visiems klausimas, kada vėl pradėsiu sportuoti, atsistatinėti, kokia mano mityba ir panašiai. Tai šitas visas prasidės po naujųjų metų. Nes dabar poilsio režimas, realiai jokio krūvio kojo, nu, išskyrus vaikščiojimas. Tai nenoriu apsikraut dar pradžiai, šventės, susitikimai su draugais ir panašiai. Tada po naujųjų metų jau vėl pradėsiu laikytis mitybos po truputį, grįžti į režimą, grįžti į sportą, viskas po truputį palaipsniui, nenoriu užsiplėšti, nenoriu perdegti. Tai taip, ir tada jau bus vlogai, truputį apie tuos dalykus daugiau, plačiau. Dabar toksai chill, atsipūtimas ir kambario vis tvarkymas. Nes daiktų atrodo vis gauni kiekvieną dieną daugin, o kambarys pas mane neguminis. Tai tas dėja gaila, bet
bandysiu suktis iš situacijos. Tai tikrai jums gražių švenčių. Ačiū, kad esate. Ačiū, kad žiūrite. Ir iki rytojus.